Sveiki, sveiki visi. Ai, tu na ne tą paspaudžiau. Viskas gerai. Ką tu čia? Aš sportuoju, tai reikia. Mane. Fuck! Ne! Ai, tu čia. Mums tai reikia mergaičių. Mane pointino jaudukas. Mes ir vėl susitikom. Lygiai prieš mėnesį į TikToką įkeliu savo vaizdo įrašą, kuriame pasikeičiau savo seną šukuoseną. Ir aš aiškiai paskui šitas video surinks 1000 laikų, padarysiu viduosą su seną šukuoseną. Nu vat ir prisikalbėjau. O gal visiškai padarysiu OG video ir pakeičiau savo seną 2017 metų vaizdo įrašų klipukų Hebra. Ir su gaunu filmuoti GTA, tikiuosi vaibą bus, jums patiks. Nu ką aš einu merkti savo šukuoseną į tą košę. Taip, kad važiuojam. 2 metus GTA nelošiai, tau skambinėja dabar visokiai Jusifai. Atvarykit iki manęs dabar. Ir atvaro. Nu, nenufilmuosim šiandien, man pra... Kaip prasako, galim greičiau. Mes jau suaugę esam, tai viskas gerai. Ne, šią moterį dar nutrinkiai tu. Labai nais. A čia gal tiesiog amerikietė. Ai, čia amerikietės gi taip atrodo. Ja, tai ta mano nauja išvaizda. Nais, nais. Nežinau, ko aš apsirūkęs buvau, bet aš prieš 2 metus nebūčiau pagalvojęs, kad man taip reiktų apsirengti. Čia gal Lil Pumpo laikai buvo, negali būt? Piloto versija Lil Pumpo. Gucci game. Tai kur sakėjai grafiką? Aš ką tik flipą padariau, iš niekur nieko. Yra ką tik 20 štuk, aš tavęs nupisau, lala. What? Kodėl? Senė, aš neturiu rūbų, už gautų man padėsi. Kiek tu nupisai, 200 ke? 20 tūkstančių, ne. Taip, čia 2 heistai, tu durnas? Davai, gražiai, karbinė. Čia nebus, kai tipo striptizo šokėjant nudaužai ir ryškinti šaibos. Man atrodo, kad tai galioja ne tik striptizo šokėjant, bet... Nu gerai, mano chata, dar vyno, niekas neišgerė, po 2 metų dar vis. Bet gerai, investicija, brandinasi vynas pas mane. Nu žodžiu, einam į lauką Hebra, pažiūrėsim, kaip Los Andželo orai vyksta. Nu, kažkai atsinauno. Kažkai, Liufi. Kipras? The fuck? Ką tu čia? Ką tu čia dar? Senė literaliai 100 metų. O, jaunis. Kodėl tu mane taip pointinė? O, ar jaunis? Ką tu čia? Taigi tu Britanijoje vapščia buvai. Oh my god. Mes čia darom reunion. Nu, buvo dabar va. Ar čia bus tikras reunion? What? Va toks va. Tikras logūnas? Va tokį, va, eit. Wow. Ne, tu tikrai iš Britanijos ką tik atskridai. Yeah. Nes Britanijoje yeah, ginklų nieks neturi, tai daužosi visi. Ir su peiliais. Nu ką va. Wow. Pala, jaunius yra braukis, net peilio neturi. Tu ką, LA gyvenė, ne? Matau, ginklų turi. Licenziją ten įsipirkęs, ne? Bet čia šitą mašiną nekaip dėmesio įsinomavau, bet šeima variau, tos to gal šeima negrįžo. Šok. Jauniu, tugi draugas, man kodėl tu mane šaudai, žinai, kad čia medicina Amerikoje tokia brangi, aš neįsipirksiu, man 4 milijonų neužteks. Taigi, sveiki visi, su jumis aš Joris ir mano draugai. Oh my god. Aš tiesiog norėjau pasakyti šito intro, aš jau gal 10 metų nesakiau šito intro. Aš dabar įsivaizduoju, kaip tipo aš buvau užsihypinęs ir jums buvo tiesiog taip nejauku visada pasakyti savo vardus. Turėdau net kartais pasakyti ir Jaulius, ten Kipras, ten Pikachu. Pikachu žodžio tos to gauja. Susirinko sena Hebra, žiūrėkit. Mr. Test. Jauniau. Aš bandau surasti savo dviratį, kur pasidėjau. Ir jaunis, jo. Aš net ką čia pasidariau seną šukuoseną, vis pamatytumėt. Šiaip man tokia biški nostalgija, kad šitiek laiko praėjo, bet mes visi gyvi, toliau galim pažaist, nors mūsų visa vaikystė realiai paauglysė, va tai praėjo. Buvom 4, likom 3, vis tiek kažkas liko, tai džiaugiuosi, kad patys prisijungėt. Tikiuosi, pavaibinsim šiandien, nusimato porą mini game'ų. Nu, kaip mano, da gyvensim iki GTA 6. Aš tikiuosi, jais atsijūrėte. Ne, aš tai GTA 5 žais. Aš tai visai išėjau ant pirmo. Susiramink su tais policijomis. O kviepuok į jų pusę, ar jie iš karto, man. Tu to mašiną tiesiog teleportuojasi, man. Čia part of the game. Part of the game. Just enjoy. Žinoj, kad yra toks 3G dalykas. Nervus taupo žmonėm. Tai jaunius tiesiog džimė kardio nedamušėt. Man reikia dviratį namo parvežti, čia lauk. Dabar išsiaiškinsim. Kuris daugiausia stumia?
Bet tai tu nejuokauti, mes čia pusę valandos žaisim. Čia žinai kokia didžiulė arena. O nėra tokių siauresnių arenų. Jinai sumažėja su kiekvieno raundu. Tai tau reikia išvažiuoti iš tą mėlyną areną. Kas tau buvo, mes apšį su Kipru čia stumdome žiūrė jaunius daitą. Skylę, nuo kurio tau dėl. Oh shit. Žinai ką laimėjo draugystė? Man skaitė. Irgi nėra blogai. Rounds one man atrodo tau užskaitė. Yeah. Triukai vis tiek kažkokie vidiniai triukai ir Kipro. Tu Rockstaro bendrauji. Tu gal ar GTA sukūrei? Kada GTA 6 išleisi? Aš ir mano močiutė. Močiutė programuotoja. Davai. Opa, teik čia. Oi, tu na. Išgelbėjau. A, mano per daug žema mašina, kad mane įstumta. Aš mano rampinė mašina. Ne ten. Nei tą mėlyną pataikė. Fuck! Ne! What? Manęs pusė buvo mėlynoj vietoj, what? Na vai, pederastai, padėkite. Abba brožiniai. Jauniui Hana ir Kiprai ir tau Hana. Aik, tu išgyveno. Dabar kaip spenelis, realiai. Aš vos tą mėlyną pamačiau šį kartą. Tai trijų randų laimėjimo. Ar girdit, jūs man turit neleist laimėti. Tai gerai, mes dabar jau kartu varom prieš Kiprą. Gerai, dabar į didžioją motušę neįmanoma pralošti. Čia dabar galim daryti nesąmonės. Kas ten buvo? What the fuck, jau jūs kaip ten tai nustumė? Reikia išsaugot klipą, pala. Ne, tai tu saugo klipą, Kiprai. Ne, tu saugo. Kaip sunku nustumti. Reikia nustumti šitą šaltibarštį, blemba. Tai tu ten uplaudink šaltibarštį. Algimantai, Fuck, nėra laiko. Tu užpleitaimino, Kipras. Aikt. Fuck, ne. Aikt. Aš vis tiek dabar draw. Kodėl tau skaitė? Taigi mes abu tu pačiu metu pralošėm. Cheateris apšiai. Nestumk jaunių, ar tu nori... Mes realiai tiesiog galėjom su jaunium pereiti vieną teamą, man atrodo, būtų poje, ar ne? Oi, vėl nei tą patarą. Mažinkit tą spenelį, kiek galima. Spenelį. Blemba, jau jaunių beveik užvynio jau. O, davai Kiprą. Fuck! Fucking hell, lucky boy. Valgyt. Ana, jisai ant rampų ten skraidžio dar. Blemba, dabar Kiprą tikrai reikia išmest. Fuck! Ne! Ui, Jėzus Marija. Būtų man buvo blogai labai. O jis ne komanda su jaunim, kodėl jis... A, jo, komanda. Tai ko tu mane visi Davai, jaunių, padėk. Kiek galima jam laimėti? Oi, tu na, laiko nėra, jis vėl pleitaimina. Oi, tu spėjom. O, viskas nėra, Kiprai. Blebu, net nosį suneštėjo. Oi, tu šit laiko nėra. Fuck, kodėl man nosį užneštėjo, aš dabar nespėsiu, na. Oi, kur fucking nespėsiu. Aš nežinau, jisai cheateris. Arba aš tai ne, arba. Oi, taigi jaunių, gi kartu sakėjau, lošim. Ar tu girdi? Gaidėtų. Jaunio, biškį per daug. Jaunio, užduomės draugai. What the fuck? This game is rigged. Nu dabar jaunio, dabar tave mušiu, žinokiu, man jau. Tiesiai man į širdį viskas. Jaunio, padėk, blėt. Padėk, jaunio, padėk. Jisai nori į tą spenelį vis nuvažiuot. Nu. Jau draugai. Ai tu. Gelbėjau jaunio. Ai tu, na. What the fuck? Nu dabar karočia, dabar aš turiu. Tai aišku, good jack iš rankom musikuojasi, kaip tai jam nebus good. Karočia, vėl dislaikas. Nu jauniu, tai kaip tau gyvenimas? Ai, žinai, su dviračiu važinėjau visur. Tai girdėjau, UK Brexitas, ten biški nepaina su šaiba mane jau. Nu ja. Bet tu visi geriau už mane gyveni, žiūrėjau, aš su BMX, o tu su tuo sportiniu. Nu tai žinai, aš sportuoju, tai reikia sportinio. Žodžiu, surandom Kiprą ir tada jis mum padės pakelt šaibų gal. Ir nebereiks gal investuoti net. Žiūrėk, Kipras, Kipras, išvarė. Sorry, blem, mes norėjom kardio padaryti, nes mes dabar sportuojam, dabar šiais laikais už sveiką mitybą, tai tiesiog. Kokia mašina pas tau, eik tu šiek, žiūrėk, karočiu, V8, iššovės, bičias. Kokia nesveika mašina, Kipras. Bet čia ahujieno mašina, tu gal milijonierius? Ei, nu, gerai. Visai stipri, tikrino. Durability test. Karočiu, tai jau paliekam. Čia tokią mašiną turėti jau yra respektas.
Čia tas pats, kas BMW Lietuvoje vairuot. Čia gal man papasakosi, kokią varkę, kaip tokią mašiną, pavyzdžiui, nusipirkti. Los Angeles pasikeitęs nuo to momento, kada tu čia buvai. Ne, o tai kaip tau pinigai čia? Turėjau padaryti labai daug visų dalykų. Tai daug klaidų turėjai padaryti. Tai žinau. Gyvenimo klaidų. Man viskas gerai, žinau. Nieko nematė. Žinai, tokį Franklin'ą, jis ten iš GTA 5. Jo, tai mes su juo šitą įmonę valdom. Tai kas tvykęs į... Nežinau, kaip pavadin. Šitas baikas, tai čia man atrodo iš Elono Musko. Jo, tai jis man prototipą ir davė. Kokios plos tavo Bugatis? Ir aš čia Bugatis. Kaip prasantyk už kelią šaibų, kad kai mano namas du aukštus turiu, ten pavalgyti, ten pamiegot, o paskui pra tiesiog garažas du aukštai, tai ant kiek tu gerai gyveni? Ateigi šitą. Nebus taip, kad čia karočia kokia LGBTQ vėliava iškils. O... Kas čia skrenda? Tip, o tiek gyvenimą praleidau. Tu nesuvedi kaip ir gatas Andresa to kodo AZKMI kažkoks ten klienas. Karočiai, jauniau, davai, mes jau skrendam į Lietuvą atgal. Nu. It's young first person. Jau čia faka parodysi, ai, ne? Dabar o, varysim, ar mes varysim į prostitučių rojų? Svėlėm. Mums tai reikia mergaičių, sakyt, turiu merginą. Tai aš tiesiog nežiūrėsiu. Arba žinai ką, tiesiog parodyk savo merginą, kur tau ta mergina? Jinai Lietuvoje, aš atostogavau. What happens in Vegas stays in Vegas. Mano outfit'as šiaip beveik ir nepasikeitė, aš tiesiog nuogas šiaip po visą GTA. Tiesiog šalikas pasikeitė. Aš čia dabar? What the fuck? Galiu įlipti? Sėdam kūpę. Pala, tai mes visi kartu galim būti šitą dilemą. Nu na, tai žinai kiek dabar reiks klikint tą X-ai iki pat pradžio. Aš galiu įsikviesti valtį, palauk. Man patinka, kad tiesiog Kipras visu šiuo metu fleksinai. Tiesiog mes kalbam apie gyvenimą, kiek mes, žinai, pinigų neturim visą savo gyvenimą. Gali pasakyti tiesiog, ko tu neturi, nes įmanoma čia padaryti dieną. Negali dar gamtos valdyti. Čia yra mano lėktuvas. Ukraina. Ai, jūs nesat mano dalykė. Šitas pacas paėmė iš manęs 20 štukų ir dabar rašo, tu gausi 10 tūkstančių. Va čia tai varkė, prasidės man. Varyk į galą. Į patį galą tiesiog? Ne. Kur į galą? Ai, šitą. Į lėktuvo galą. Ai, jau. Kada mes kartą pasunį kartą GTA žaidėm? Gal kokiais 17 metais. Jo, man atrodo netgi taip. Tai jau beveik 10 metų. LGBTQ, vėlė. Tada į savo LGBTQ. Ai, tiksliai. Apie ką aš ir kalbėjom. LGBTQ vėliavo iškils. O, ką pasakau, viską išpildo, bičas. Šitas žaidimas yra simple. Jis iš tavo užpakalio išlenda lainas. Turi padaryti, kad tavo priešininkas atsitrenktų į būtent tą lainą. Nu gerai, jau supratau. Jau kai užsieksplaudino, jau supratau be paaiškinimo. Bet čia dar kažkaip boostai dar yra. Bunny, hopa. Opa, pagaliau pirmą kilą gau. Ai, tu na pat savo. Susispaudino. Po vieną laifą liko. Jaunių, davai teaminum. Aš ką tik jaunių vos neįvažiau. Davai teaminum, karočia. Lečiame labai teamin. Blemba, čia jo pastebėjau, kad kaip tik vien šalia kito, tai tuo labiau susisprogdinsi, nei padėsi. Nuvariau Kiprą. Malavės. O, ai, žinau, žinai, tuos triukus, bet... Ai, tu šiuk. Nu gerai, šiuk man hana. Aš negau, kad realybėj skaitosi toks dalykas kaip nulinė gyvybė. Jis yra dar nulinė gyvybė, yra gyvybė. Ai, ne, jaunus dar nulį gyvybių turi irgi. Opa! Bet va, jaunių tai nukirsim. Opa, kills streaką ką tik buvau. Viskas gerai? Gyvas? What? Kaip tu nepravažiuoji pro mano tą gaidį? Aš į tave atsitrenkiau ir pašokau kažkada. Įsivaizduoju, kad aš profas dabar ir mes turim labai rimtai lošti. O ne, kaip jis mane nužudė? O ne, aš ką tik savo kilpą pasidarau. Ai, tu šiek tiek! Ir jis tiek nesugebėjo paimti. Aš tau nusilindinėjau. Aš tau nusilindinėjau, norėjau, kad tu gerai atrodytum. Ne, kaip ir aš nekietas. Oh fuck. Ką tik ant kibros neusimau vėl. Štai. Yra bijai. Jaunis mirė vengeance, god damn. Bet ir yra pats mirė nuo tos smūgio. Ui, no! Seniu, ant prikolo pajungsiu tą intro. Žinai, kad ne tai, kad atnaujinta,
kur man kažkas buvo padaręs. Bet tą grinai OG per Windows Movie Makerį padariau. Ai, ne per Sony Vegas aš jį dariau. Jis man buvo daug gražesnis negu tas padarytas. Amen. Man irgi, man žinikas dėl muzikos, gal muzika tokia visai nieko buvo to intro. Šiais laikais tai dabar nieks intro nededa visai. O tais laikais, kas keitesnį intro turėdo, tas keičiausias YouTuberis būdo. Ot laikai pasikeitė. Bet ar jūs pasikeitėt, kebro? Oi, tu šiuk! Ne! Ai, tu! Oh my god. Opa! Ne! Opa! What? Ne, nu tas... Bobberis niekaip nemiršta. O, mirė. What the f***, man. Sužaidė su tų kampu. Pagavai kampą? Pagavai. Labiausia pagautas kampas per visą mo gyvenimą. Nu ir gerai, ačiū. Pagaliau kažką laimėjau. Bet ne tai, kad laimėjau, bet tiesiog raundą laimėjau pirmą kartą gyvenime. Yeah. Bet čia man didelis pasiekimas. O kur tas plikas dėdė? Aš paėmiau tą jaunesnį. Mažesnis valandinis jo gal, ne? Nes tas tai, žinai, populiarus labai. Ir dar gerbėjai jį puolant. Jisai čia keikis, čia family content. Jis taip daro kartais. Ateik, jorai, lip. Aš noriu kažką padaužyti, galiu kažką nudaužti, aš šiandien dar nieko nenudaužiu. Galiu tai nudaužti, jaunų. Mane tai ne... Nu vieną kartą. Daužyti. Negaliu daužyti, jauniaus viduj. What the fuck, aš čia per žaidimas? Mes viską pradėjom nuo vieno paprasto dalyko. Ta, aš tai supratau, kad čia jau daugiau tilps nei 20 štukų. Bet šitie pinigai eis investicija. Čia mano žmogeliukas taip daro, kai man būna kaip prakaituoju pažastys, tai tipo bandau, kad prasivedintų, tai biški iš šonus rankas. Jaunius tik kaip į Uberį įlipo į galą. Nu, žinai, už šitiek laiko tojas nematė, tai nejauku dabar, žinai. O čia bus tipo toks pats įdomus, kaip tie seni haistai, žinai, kur buvo tie senesni. Tai žinai, kad dabar yra visa atskira sala. Kaip čia hylintis? Aš dabar šaibų paėmiau ir man pradėjo hylint. Tai gal šaibų privalgiau, nežinau. Jau jūs išeikite kažką. Uf, neišmokai vairuoti per po 2 metų, vis dar taip pačiai vairuoji. Neigis. Aš tai su šiotgu nušaudau visus ir man gerai, karočiu. Ateik, jauniau. Gerai, aš tada stešinu, jauniau, o tu bandyk apsaugot. Tai, jauniau, aik tu na, tai mane pointina jau dukas. Kaip cancelint, blembo? Ai, jisai tiesiog pointina, jis nieko nedaro man. Nu tai gerai, čia gal geras judukas. O, pradėjo šaudyt! Palaukė tautą. Kaip jam trenkti į galvą? Aš jį tiesiog... Ai, nu gerai. Nebijau, nešau. Nieko nenoriu sakyti, bet kodėl tik tai judukai mus pūla? Ir dar ir meksikiečiai. Dar ir kiniečiai. Matai tą babutę? Dar kiek? Jį nereikėjo šaudyti. Na, pat. Nusėdų. Iš tik per daug visko rožinio, tai mes visi su rožiniais dydėjom. Tai graži natūrali rožinė spalva. Aš taip gimiau. Kčinikas laptopo neturi. You stole the laptop. I hope it's a MacBook. Iš kur čia šaudo mane? Ai, čia dronai yra. Įeik į terabaitą ir paim ten. Okei. Paėmiau. Let's go. Nu ką, sustatom? Netraukė. Oi, tu helikopteris. Visą nusprogdinau. Ir Kipras tiesiog viską šluoja. Ktuna! Bet mobilis jisai juodas ir nesimatė, dar plus ant to šešėlio krito. Čia reikia tik vieną pasirinkti ir varyti jį. Ai, okei. Ai, go to one of the weaponing. Okei, let's go. Tai B, let's go. Aš B. Nu, duai tu tą baltą, aš tą gražesnį paimsiu. O tu kur jaunius? Biški užstrigau. Kaip čia atvarysi, tai čia reikia tyliai. O, bet čia biškai vandens reikia, aiva. O kas jeigu ne tyliai? Aš jau biškai padariau. Sveikas ponėje taip. Painau dalykus, šitą fokę reikia. Palau, dar reikia iššaudyti poro gengsti. Jorė, kiek kiltumai. Pala, aš tą čiopą gaidį. Palaukit gi manęs, nu. Tai vietė mašinas. Vapšiai nedraugiški. Taigi taip norėjai sveikas ponėje, rastas sveikas. Okei, okay, aš tą gaidį, o, nuėmiau. Aš kai iš Call of Duty atėjęs, tai čia man labai lengva šaudyti. Ten nešaudim, nešaudim. Galiu šaudyti? Gerai, šaudom. Tai tyliai. Reikia tyliai. Ne, jau nebe tyliai. Paėm, tau garbė. Opa. O, tai gerai, viskas, nebereikia daugiau. Ne, tai davai viską nunešu. Tai va, man. Ai, tai pagalė, kiek nori. Ai, tu nu, ką jis pala. C4 užmėtė tiesiog. Bamalu. Tu jūs mane vieną palikot. Vizija, aš esu graštų savo vienas. Grįžiu savo. Tai tau nereikia varyti.
Ne, tai aš dar noriu pinigų. Pareinės. A ne? Nu davai dar vieną ir viskas. Bet tai kaip jūs mirė taip greitai? Čia man atrodo dar yra, ne? Mes gerėjom. Nu dvai paskutinį šitą ar tada jau gerai. Vapšiai nieko. Ai. Net susinervavo, žmogeliukas susinervavo net. Opa, žiūrėk kiek kapeikų, matai? Aš pažadėjau, kad kapeikų bus. Toks susikaupęs. Gerai, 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 viskas paskutinį. Nori, gišaudo. Dabar jau tikrai paskutinį. Tokia, eit prie durus. Tai kad leave the area, rašo. Prakasam ratus. O, eik tu, na. Blet, kai ne aš, aš nesuprantu. Aš biškį noriu pabėgti. Mes tarėmės į jūrą skrendom. Ne, dar. Fuck! Ai, ne, dar gerai. Viskas gerai. Į jūrą skrendo, dar. Kas padėtis valnama. Nu, turbūt escape'ino. Atrodo, kad bandyk. Bandyk skristi į kitą pusę. O čia ne ta nauja sala? Ne, ja. Ne, ne. Ja. Ble! Ai, tu, na, ne tą paspaudžiau. Bet viskas gerai. Viskas gerai, viskas gerai. Viskas gerai. Dar važiuoja. Tu nelabai. Taigi važiuoju ant bolinių, tai kad nevažiuoja tas tavo treperis. Bet mobilį pasiėmė čia geriausia mašina, bet kad neužvažiuoju ant akmenio normaliai. Ne. Nėra bolinio būsto, ne? Gerai, dabar reikia nustaikyti į salą. Ne, būstą, ne, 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 ne. Čia kitaip nepaeis, kiprai. Ne, baig, palauk. Na gerai. Aš... Nevažiuoja mašina kažko. Davi. Kas yra? Taigi jinai negyva, jau viskas. Ką darom? Taksi kviesi. Į salą atvažiuokit, taksistas maldavai. Bet tikrai rašo escape the kartelą, jeigu mes jau seniai nuo jų pabėgėm. Kio jos nužudyt. Bet tai būtų per šitą destroy the kartelą ar kažką, o čia tiesiog escape, tai aš supratau, kad pabėg galim. Mes bėgsim bet kilometrų, seniai. Ne. Oi, aš tau sakiau, kad mes skridom. Kaip tau sekas? Tai patiko šitas video, surinkime 500 laikų, padarysime... antrąjį epizodą. Jūs rašykite į komentarus, ką norėtumėt, kad mes su Kipru ir Jaunium su sena Hebra padarytumėm vidosą kokį. Viso gero.